Sveiki, čia gpb.lt tekstai. Aš esu Tadas ir šiandien jums perskaitysiu Zanovo Media tekstą Neramumai Kazakstane, spalvotoji revoliucija ar darbo klasės sukilimas. Tekstas pirmą kartą pasirodė leftist.org 2022 sausio 6 dieną pavadinimu A Color Revolution or a Working Class Uprising – An Interview with Ainur Kurmanov on the Protests in Kazakhstan. Tekstą išvertė Justina Karaliūtė. Bet pirma, GPB Red kolegijos įžanga į vertimą. Kodėl mums turėtų rūpėti neramumai Kazakstane? Nuo protestų Kazakstane pradžios praėjo jau daugiau nei mėno. Protestams įsiplieskus dėl nepakeliamų pragyvenimo sąlygų, vėliau jie įgavo politinį ir geopolitinį atspalvį. Protestuotojai ėmė reikalauti valdžios atsistatydinimo ir reformų. Vėliau vyko valdžios Kazakstane persidalijimas ir Rusijos įsikišimas, siekiant suvaldyti padėtį, kabutėse, artimajame užsienyje. Mums įvykiai Kazakstane svarbus keliais aspektais. Pirmiausiai, negali nežavėti paprastų žmonių drąsa pastovėti už save. Antra, represijos prieš protestuotojus dar kartą primena mums apie prabangą protestuoti nepatiriant to, kas mūsų galėtų laukti autoritarinėje šalyje. Trečia, turime suprasti, kad tokios šalys kaip Kazakstanas mums svarbios ne vien tik kaip tremtinių kapų lankymo vieta per misiją Sibiras. Tai, kas įvyko Kazakstane, išteklių turtingoje šalyje tarp trijų imperijų – Rusijos, Kinijos ir JAV – tiesiogiai lemia ir mūsų padėtį. Situacijai Kazakstane suvaldyti Rusija pirmą kartą panaudojo savo sukurtą kolektyvinio saugumo sutarties organizaciją – KSSO – savotišką NATO atitikmenį po sovietinėje erdvėje. Taip, iš popierinio darinio, KSSO ima virsti realiu rusiškos imperijos įtakos vertu, leidžiančiu jai ir jos palaikomiems kaimininiams autokratams jaustis dar užtikrinčiau regione. Tačiau drauge protestai ir valdžios persistumdymai Kazakstane rodo, kad imperijos ir liaudies parama botagų užsitikrinantys režimai negali jaustis visiškai savo padėties šeimininkais. Anksčiau ar vėliau, iš kibirkšties įsiplieks liepsna, dūmais paleisinti imperijos rūmą. Taigi, Zanovo Media ir neramumai Kazakstane, spalvotoji revoliucija ar darbo klasės sukilimas. Kazakstanas – viena didžiausių posovietinių šalių, kuri po Sovietų Sąjungos žlugimo sukurtoje politinių ir ekonominių santykių sistemoje nusileidžia tik Rusijos federacijai. Ir tai ne tik todėl, kad Nursultanas Nazarbajevas buvo vienas iš NVS, nepriklausomų valstybių sandraugos, architektų. Sklandi Kazachų transformacija, kai iš sovietinės nomenklatūros šalis peraugo į kapitalistinę oligarchiją, kabutėse azijietiškų veidų, daugelio buvo matoma kaip siektinas pavyzdys. Iš tiesų šis modelis turėjo iš pažiūros patrauklių bruožų ne tik kitų respublikų valdančiajam elitui, bet ir paprastam piliečiui. Aukštas ekonominis išsivystymas, formalių demokratijos atributų egzistavimas, mažai vakarų kultūros ribojimų. Didelės gamtinių išteklių atsargos ir iš socialistinio laikotarpio paveldėtas pramonės potencialas sudarė sąlygas geram naujai besikuriančios valstybės startui. O oficialioji Rusijos federacijos propaganda ir NVS kanalai mėgo Kazakstaną vaizduoti kaip sąjungos tradicijas saugančios, didžiojo karo tėvynės atminimą gerbiančios, nacionalizmo nepuoselėjančios valstybės pavyzdį. Masiniai protestai šalyje prasidėjo iš karto po naujųjų, sausio 2. Protestus iššaukė automobilinių suskystintų dujų kainos padvigubėjimas. Dujų kainos pakilo nuo 60 iki 120 tengių, nuo 12 iki 24 euro centų už litrą. Pirmos nesankcionuotos demonstracijos prasidėjo vakarinėje Kazakstano dalyje, Mangistau regione, pačiame didžiųjų naftos gavybos įmonių centre. Būtent čia yra garsusis Žanoo Zenas, kuriame prieš 10 metų buvo žiauriai numalšintas darbininkų streikas. Tada žuvo 15 demonstracijos dalyvių, šimtai buvo sužeisti. Praėjus dienai nuo protestų pradžios, tai yra sausio 3, Mangistau srityje, prie pirminių iškeltų sąlygų, protestuotojai pridėjo naujų socialinių ir politinių reikalavimų. Mažinti maisto kainas, imtis priemonių nedarbui mažinti ir spręsti geriamojo vandens trūkumo problemą. Protestuotojai taip pat reikalavo vyriausybės ir vietos valdžios atsistatydinimo. Tą dieną protestuotojai pradėjo rinktis ir Almatos, sostinės Nursultano bei kitų miestų aikštėse bei gatvėse. Daug kur buvo užblokuoti keliai, o protestuotojai savo pozicijų neapleido net naktį. Sausio 4 dieną protestuotojai susirėmė su policija. Almatoje protestuotojų išvaikymui saugumo pajėgos naudojo garsines granatas. Atsakydami į tai, protestuotojai pradėjo apvertinėti policijos automobilius. Ta patį vakarą šalyje nustojo veikti belaidis internetas, pokalbių programėlės bei socialiniai tinklai.
Kazachstano valdžia dujų kainų kilimą bandė paaiškinti tuo, kad dabar dujų kaina nustatoma elektroniniais aukcionais. Kaip sakoma, rinka taip nusprendė. Mangistau srities administracija aršiai tvirtino, kad viskas yra šiuolaikinės rinkos ekonomikos rėmose, o ankstesnės kainos nebegrįš. Nepaisant tokių pareiškimų, sausio 4-ąją vyriausybė buvo priversta Mangistau srityje sumažinti dujų kainas iki 50 tengių, 10 euro centų, už litrą. Kazachstano prezidentas Kasymas Žomartas Tokajevas pareiškė, kad kiti visuomenės reikalavimai bus sprendžiami atskirai. Praėjus vos dienai po šio pareiškimo buvo paleistas ministrų kabinetas, o Žanaozene esančios dujų perdirbimo gamyklos direktorius sulaikytas. Kazachstano socialistinio judėjimo pirmininkas Ainūras Kurmanovas situaciją šalyje apibūdino taip. Citata. Pirmieji sukilo Žanaozeno darbininkai. Padidėjusi dujų kaina buvo paskutinis lašas, iššaukęs masinius protestus. Iš tiesų socialinių problemų burbulas plėtėsi jau ne vienerius metus. Praėjusį rudenį Kazachstaną sudrebino didelės infliacijos banga. Reikia atsižvelgti į tai, kad į Mangistau sritį produktai yra importuojami, todėl būtent ten visada buvo 2-3 kartus brangesni nei kitur. Visgi 2021 pabaigoje, kylant kainoms, maisto kainos kilo dar sparčiau. Taip pat turime atsižvelgti į tai, kad šalies vakaruose vyrauja nežabotas nedarbas. Vykstant neoliberalioms reformoms ir privatizacijai, šioje srityje daugelis įmonių buvo uždarytos, išliko tik naftos sektoriaus įmonės. Be to, didžioji dalis jų priklauso užsienio valstybių kapitalui. Taigi, nors iki 70% Kazachstano naftos eksportuojama į vakarų rinkas, didžioji dalis pelno taip pat atitenka užsienio savininkams. Praktiškai niekas neužsiima investicijomis į srities plėtrą. Tai skurdo ir absoliutaus skurdo zona. Be to, praėjusiais metais regione likusios įmonės pradėjo didelio masto optimizavimą. Buvo mažinamas darbo vietų skaičius, darbuotojai pradėjo netekti atlyginimų, jų priedų, daugelis įmonių virto tiesiog paslaugų tiekimo kompanijomis. Kai atiraus rytyje bendrovė Tengiz Oil iš karto atleido 40 tūkstančių darbuotojų, tai sukrėtė visą vakarų Kazachstaną, o valstybė savo ruoštų nedarė nieko, kad užkirstų kelią tokiems masiniams atleidimams. Kad tinkamai suprastume situacijos rimtumą, svarbu paminėti, kad vienas naftininkas įprastai turi išmaitinti 5-10 šeimos narių. Darbuotojų atleidimas automatiškai pasmerkia badui visą šeimą. Vakarų regione nėra darbo, išskyrus nafto sektorių ir jo poreikius tenkinančius sektorius. Kazachstanas iš tiesų sukūrė žaliavų gavybą pagrįsto kapitalizmo modelį. Valstybės gyventojai susiduria su daugybe socialinių problemų. Egzistuoja didžiulė socialinė stratifikacija, vidurinioji klasė sugriauta, realios ekonomikos sektorius sunaikintas. Dėl didelių korupcijos mastų BVP pasiskirstė itin netolygiai. Neoliberalios reformos visiškai panaikino socialinę apsaugą. Labiausiai tikėtina, kad transnacionalinių korporacijų atstovai paskaičiavo, jog naftos verslų išlaikymui reikia 5 milijonų žmonių, todėl visa daugiau nei 18 milijonų siekianti Kazachstano populiacija yra tiesiog per didelė. Dėl šių priežasčių dabar vykstantys protestai daugeliu atžvilgių yra antikolonijiniai. Dabartinių protestų priežastys slypi kapitalizmo veikloje. Suskystintų dujų kainos elektroninėje prekyboje išties išaugo. Buvo vykdomas monopolininkų sąmokslas, jiems buvo naudinga eksportuoti dujas į užsienį, todėl šalyje atsirado dujų trūkumas ir būtent vidaus rinkoje dujų kainas smarkiai išaugo. Taigi jie patys išprovokavo riaušės. Tačiau reikia pažymėti, kad dabartinis socialinis sprogimas yra nukreiptas prieš visą per pastarosius 30 metų vykdytų kapitalistinių reformų politiką ir jų destruktyvius rezultatus. Citatos pabaiga. Iš pradžių streikai prasidėjo klasikinio proletarinio streiko forma. Naktį iš sausio 3 į 4 Tengiz Oil įmonėse prasidėjo staigus neoficialus streikas. Netrukus streikai išplito į kaimyninės rytis. Sausio pradžioje protestuotojų judėjimas aktyviausias buvo dviejose centruose – Žanaozene ir Aktau. Kaip šiandien rašo sąmokslo teoretikai, vakarai kruopščiai ruošiasi neramumams Kazachstane. Ta liudija apdairus protestuotojų organizavimas ir koordinavimas. Kurmanovo žodžiais tariant, citata, nors daugelis politikos analitikų bando Kazachstane kilusius protestus sulyginti su Maidanu, iš tiesų taip nėra. Ši nuostabi saviorganizacija yra darbuotojų patirties ir tradicijų rezultatas. Streikai Mangistau sritį drebina jau nuo 2008-ųjų, o streikų judėjimas prasidėjo dar pirmajame dešimtmetyje. Net ir be jokio komunistų partijos ar kitų kairiųjų grupių indėlio, žmonės nuolat reikalavo nacionalizuoti naftos įmonės. Darbininkai savo akimis matė, prie ko veda privatizacija ir įmonių perėmimas į užsienio kapitalo rankas. Šiose ankstesnėse demonstracijose jie įgijo didžiulę kovos ir solidarumo patirtį.
Gyvenimas dykumoje privertė žmonės laikytis kartu. Tokios gyvenimo sąlygos lėmė, kad darbininkų klasė ir kiti gyventojai susibūrė draugėn. Darbininkų protestai Žanaozene ir Aktau tuomet buvo pavyzdys kitoms šalies rytims. Jurtos ir palapinės, kurias protestuotojai ėmė statyti pagrindinėse miesto aikštėse, buvo visai ne iš Euromaidano patirties. Pernai per vietinius streikus jo stovėjo Mangistaus rytyje. Gyventojai patys nešė vandenį ir maistą protestuotojams. Šiandien Kazakstane nėra teisėtos opozicijos, visas politinis laukas buvo išvalytas. Paskutinė 2015-aisiais buvo likviduota Kazakstano komunistų partija. Liko tik 7 provyriausybinės partijos. Šalyje veikia daug nevyriausybinių organizacijų, kurios aktyviai bendradarbiauja su valdžia, skatindamos provakarietiškas idėjas. Mėgstamiausios šių NVO temos – 1930-ųjų badas, basmačių judėjimo dalyvių ir antrojo pasaulinio karo kolaborantų rehabilitacija ir panašiai. NVO taip pat stengiasi plėtoti nacionalistinį judėjimą, kuris palaiko vyriausybę. Be to, valdžia palaiko nacionalistų rengiamus mitingus prieš Kiniją ir Rusiją. Citatas pabaiga. Pašnekovo teigimu, už pastarųjų įvykių tariamai slypinčios islamistų grupuotės, Kazakstane taip pat yra itin silpnos ir prastai organizuotos. Kaip pašnekovas patikino, iš tikrųjų šiuolaikinis Kazakstanas yra įsipareigojęs kurti vieną tautę valstybę, o nacionalizmas yra oficiali šalies ideologija. Visi televizijos kanalo MIR pranešimai apie prosovietinį Kazakstaną yra mitas. Citata. Dar 2017 metais Kizilordoje buvo pastatytas paminklas Vermachto Turkestano legionų įkvėpėjui Mustafui Šokai. Šiandien valstybė kardinaliai peržiūri savo istoriją. Procesas ypač suaktyvėjo prieš keletą metų, kai Nursultanas Nazarbajevas apsilankė JAV. Panturkiškas judėjimas šalyje taip pat tampa vis aktyvesnis. 2021 lapkričio 12 Nursultano Nazarbajevo iniciatyva Stambule buvo įkurta Turkiškųjų valstybių sąjunga. Kazakstano elitas savo pagrindinius turtus laiko vakaruose. Dėl šių priežasčių, imperialistinės valstybės yra visiškai nesuinteresuotos dabartinio režimo žlugimu, nes jis jau dabar yra jų pusėje. Citatos pabaiga. Bet galbūt ne visi Kazakstano geopolitiniai prioritetai yra tokie vienareikšmiški. Atrodo, kad Kazakstano vadovybė vis tik yra linkusi vykdyti liūdnai pagarsėjusią daugiavektorinę politiką. Tai yra, bando laviruoti tarp Rusijos, Vakarų, Kinijos ir Turkijos. Visgi, vienas privalumas Kazakstane taikomas visiems užsienio partneriams. Vietiniai teisės aktai leidžia užsienio įmonėms išvežti pelną iš šalies. Tačiau, jei tik įmanoma, nei vienas iš pasaulinių žaidėjų nepraleis progos įsikišti keičiant valstybės valdžią į dar paklusnesnę. Ir, žinoma, liberalioji opozicija jau pradėjo užsitikrinti savo kontrolę prieš masinių protestų judėjimą. Citata. Nazarbajevo atsistatydinimas iš prezidento pareigų ir perėjimas vadovauti saugumo tarybai buvo motivuotas siekiu sukurti demokratijos įvaizdį ne tik savo šalies gyventojams, bet ir vakarams. Iš tikrųjų, jis išlaiko visišką visų valdžios sferų kontrolę ir tik padidino savo galią, taip pat visiškai išvengdamas atsakomybės. Prezidentas Tokajevas yra dekoratyvinė figūra, valdančiosios šeimos pėstininkas. Neabejotina, kad dabartiniai protestai gali paskatinti kai kurias frakcijas bandyti įvykdyti rūmų perversmą ar kitus panašius veiksmus. Negalima visko redukuoti iki sąmokslo teorijų lygmenio, nereikėtų idealizuoti ir dabartinio protesto judėjimo. Taip, tai masinis socialinis judėjimas, kuriame pagrindinis vaidmuo tenka darbuotojams, kuris yra remiamas bedarbių ir kitų socialinių grupių. Visgi, protestuose veikia labai įvairios jėgos, o juolab patys darbuotojai neturi nei savo partijos, nei klasinių profesinių sąjungų, nei aiškios programos atitinkančios jų interesus. Kazakstane egzistuojančios kairiosios grupės labiau primena nestiprius judėjimus, o nedidelius būrelius žmonių, kurie negali rimtai paveikti įvykių eigos. Oligarchinės ir išorinės jėgos bandys pasisavinti ir panaudoti šį judėjimą saviems tikslams. Jei judėjimas laimės, prasidės nuosavybės perskirstymas ir atvira konfrontacija tarp įvairių buržuazijos grupių, tariant paprasčiau, visų karas prieš visus. Tačiau bet kuriuo atveju darbuotojai galės išsikovoti tam tikras laisvės ir gauti naujų galimybių, įskaitant geresnės galimybės savo partijų ir nepriklausomų profesinių sąjungų kūrimui, kurios ateityje palengvintų jų kovą už savo teises. Citatos pabaiga. Kazakstano piliečių protestai baigėsi sausio 11-ąją. Per juos žuvo 225 žmonės, 12 tūkstančių buvo sulaikyti. Sausio 11-ąją naujoji Tokajevo administracija pažadėjo nutraukti liūdnai pagarsėjusį teisinį monopolį susijusiu su jauniausia Nazarbajevo dukra,
kuri rinko didžiulius, kabutėse, ekologinius mokesčius už automobilių pardavimą. Jis taip pat paskelbė apie planus įkurti Kazachstano žmonių turto fondą, kuris rinktų, kabutėse, aukas iš didelių korporacijų, klestėjusių valdant Nazarbajevui, o gautus pinigus skirtų socialinių paslaugų finansavimui. Tokajevas taip pat pažadėjo, kad esminiai politiniai pokyčiai bus paskelbti vėliau, tačiau daugiau detalių nepateikė. Visgi, tikėtina, kad esminiai politinės sistemos ar visuomenės sutarties pokyčiai neįvyks. Tokajevas sustiprino savo vidaus saugumo pajėgų kontrolę, tačiau iš tiesų mažai kas pasikeitė. Svarbiausi šalies ekonominiai resursai ir turtas lieka mažos grupės turtingųjų rankose, kurie kovos, kad išlaikytų savo įtaką. Paskubomis paskirtoje naujojoje vyriausybėje taip pat nesimato daug pokyčių, tarp daugybės senų matomi vos keli nauji veidai. Tuo tarpu Tokajevo populiarumui gali kilti grėsmė dėl skambių atsakomųjų reakcijų tiek jo kvietimo Rusijos kariuomeniai, tiek dėl skatinimo saugumo pajėgoms naudoti jėgą prieš Kazachstano piliečius. Norėdamas susigražinti visuomenės pasitikėjimą ir užkirsti kelią kitam protestų ciklui, jis turi vykdyti pažadėtas reformas. Dėl šios priežasties Tokajevas atsidūrė nepavydėtinoje situacijoje. Neįvesdamas žadėtų reformų, jis rizikuotų iššaukti dar vieną protestų bangą, o įvesdamas pykdys į remiantį elitą. Kuo labiau naujos reformos kels grėsmę konkuruojančiam elitui, tuo didesnė tikimybė, kad pastarėjai bandys jį pašalinti. Dėl šių priežasčių nėra aišku, kokiu keliu pasuks šalies prezidentas. Ar toliau palaikys elitą, ar bandys susigražinti paprastų žmonių pasitikėjimą. Daugiau tekstų ieškokite gpb.lt, o jų garso įrašų visur, kur klausotės ir šio. Mus paremti galite per Patreon, PayPal ir Contribee.